Labas vakaras, futbolo aistruoliai, A lyga vėl jūsų ekranas ir šiandieną čia jau 16-ojo turo rungtynės. Kauno Žalgiris namuose priima pažeidžia taisyklės Beneta, jo geras tardymas Edvinui Kloniūnui, šis vos nespėjo. Prie kamo Paulius, šalia baudos aikštelės, atlieka tardymą Pijus Širvius, šis tolimo ir toli, ir kiek nedaug trūko čia, kad Jurijus Mamajevas roko Gedmino žaidimu, ar na, tiesiog negali galbūt tęsti rungtynių. Gedminas čia, smūgis į vartus, pirmasis rungtynių smūgis, Etienas daug erdvės turi Valdemaras Borovskis, jo perdavimas į baudos aikštelę, Etienas kamuolį praleidžia ir Deividas Česnauskis. Dar viena puiki proga, dar viena proga. Jo perdavimas arčiau varžovų vartų, Marazas, jo smūgis iš toli ir Justas Marazas. Štai taip, 44-oji mačo minutė, Marazas pasirodęs aikštėje visai neseniai. Muša puikų įvartį ir išveda Trakus į priekį 1-0 prieš pat. Baigiantis kėliniui dar kartelį. Ši situacija gavo. Proga Marazas, nieko nelaukęs, šauna. Šių rungtynių įvartį, taigi Trakų 11-ukas Tomas Švetkauskas, vartininkas numeris 55. Čia gali būti labai pavojinga, Kloniūnas, jo smūkis ir koks įvartis, Edvinas Kloniūnas pasinaudoja varžovų klaida gynyboje ir vos prasidėjus antrajam rungtynių kėliniui, na, muša puikų įvartį, muša Edvinas Kloniūnas, na, jau šiemet spėjo. Kloniūnas pasižymėti spėjo, mušti įvartį, bet na, turbūt, jeigu tas įvartis, kada mušė Kloniūnas, buvo įspūdingas, tai šis taip pat. Galingas smūgis dešinė koja, nes ir neina čia Gliadinovas, kaip sužaidžia Dimjaras Gliadinovas, liekas su kamoliu ir toliau, jo perdavimas čia sumaištis. Baudos aikštelė, bet galiausiai laikasiuose, vėl Simonas Paulius, dabar jo smūgis iš toli, čia gali pasiekti kamolį Pijus Širvys, bet Tomas Švetkauskas ir vėliau viskas baigėsi taip, kaip baigėsi. Dabar Etienas jau baudos aikštelėje, vienas Etienas tarp kelių varžovų, jo smūgis Deividas Mikelionis, čia labai pavojinga, tęsiasi Trakų ataka, dar vienas jo perdavimas į baudos aikštelę ir Ernestas Miskevičius kamuolį nepasiekė. Vorobjovas, jo smūgis iš toli ir Modestas Vorobjovas pražanga. Yra fiksuojama ir Darius Petraška skelbia apie tų rungtynių pabaigą 1-1. Toks yra galutinis.